Salon Polityczny. Renata Witman, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Gedymina Skierkiela, wiceprzewodniczący Sejmu, przewodniczący Komitetu do Spraw Europejskich, były premier, były minister obrony Litwy. Dzień dobry, labas rytas jums. Dzień dobry, labas rytas. Ar karo grėsmė Ukrainai atitolo? Ar manote, kad pavyko sustabdyti tą patį jaudžiausią įvykių variantą? Na, gal dar sustabdyti nepavyko, bet iš to, kad prezidentas Putinas vakar aiškinosi, jau jis aiškinosi, aišku, iš vienos pusės tai buvo kalba vidaus politikos reikšmėm, bet iš kitos pusės tai buvo bandymas tarptautiniai bendrėjai pasiaiškinti, kas vyksta ir kodėl tas vyksta. Tai reiškia, kad jau tokio tikrumo ir tokio ryštingumo jau nebėra, bet tai nereiškia, kad tas konfliktas greitai baigsis. Bet Putinas pasakė, kad Maidano gynėjai buvo rengiami Lietuvoje ir Lenkijoje. Na, aš nežinau dėl Lenkijos, manau, kad tai irgi melas, bet Lietuva, aišku, jie tikrai nebuvo rengiami ir mes, kaip ir Lenkija, man atrodo, kaip ir kitos kai kurios šalis, Vokietija, pavyzdžiui, suteikiam tik tai humanitarinę pagalbą. Aišku, mes politiškai palaikom, bet tai nežinau, mes kokius nors kovotojus rengiam. Bet tokie žodžiai Putino, ar tai nereiškia, kad tapom dabar vos ne didžiausių Rusijos priešų? Na, Rusijai, dėja, dabartiniai Rusijai, ne Rusijai, aišku, o Kremliaus vadovams priešų visada reikia turėti, jeigu ne vieni, tai kiti, tai čia nieko naujo tame nėra. Kaip mūsų valdžia reagavo, kaip turėtų reaguoti tokius pasakymus, kad mes čia ruošėm gynėjus Maidano? Tai, kiek aš žinau, vakar oficialiai užsienio reikalų ministerija paneigė šitą dalyką. Ir to pakanka jūsų manimu? Nu, aš nežinau, ką dar reikėtų įrodinėti, žinot, kai tave neteisingai apkaltina, tai paneigėm ir tiek. Vakarykščiai Putino spaudos konferencijoje, jo žodžiuose, ar jums nepitruko sutikimo, kad konfliktą dėl Ukrainos spręstų tarptautinės institucijos, su jų pagalba reiktų spręsti tą konfliktą? Na, aš galvoju, kad greičiausiai galų galia taip atsitiks, nežinau, kas bus tarpininkai, ar tai bus ESBO. Daug kas galvoja, kad Vokietija gali būti čia gerų tarpininkų. Manau, kad tai tame yra tiesos. Greičiausiai bus mišrus variantas, bet ESBO misija jau tenai. Ir kadangi Rusija pati yra ESBO narė, ir kiek aš žinau, apskritai Rusijai tarp visų įvairiausių tarptautinių institucijų ESBO kaip ir priimtiniausia yra. Nu, kaip žinote, ESBO turėjo misijas net ir Pietų Osetijoje ir kitur. Tai, kas buvo susiję su Rusija, tai aš manau, kad ir šitoje situacijoje ESBO, šiaip jau ši organizacija yra tam ir skirta. Tai būtų visiškai logiška, kad ESBO čia dalyvautų. Tuskas ir Lenkijos premjeras pasakė, kad jo manimo Putino žodžiai rodo, kad Europos Sąjungos reakcija į Ukrainos įvykius Ukrainoje yra veiksminga. Kad matosi, kad Putino retorika jau keičiasi, kad jie kitą politinį konflikto būdą bando iškoti. Jisai teisus ir dar kartą sakau, tai kodėl Putinas vakar aiškinosi? Jis aiškinosi todėl, kad jis nesitikėjo vis tik tai gana vieningos. Nepaisant to, kad Europos Sąjunga tai yra 28 valstybės, kaip žinome, turi skirtingų interesų ir panašiai, bet vis tik tai Europos Sąjungos ir Amerikos NATO reakcija buvo gana vieninga. Ko nebuvo, pavyzdžiui, Gruzijos atveju? Gruzijos atveju iš tikrųjų to nebuvo. Gruzijos konflikto, aš turiu menį. Tai šitoje situacijoje, aišku, Putinas negali nekreipdėmėsiu, jo labiau, kad, kaip žinote, artėja G8, tai yra pasaulio didžiausio 8 valstybių. Kiek girdėjau, yra atšauktas Sočyje? Aš sakau, jisai artėja. Jisai dar neatšauktas, bet didelį dalį šalių pasakė, išskyrus Vokietiją, kad jos jau nebedalyvaus. Aš manau, kad Amerika tikrai nedalyvaus greičiausiai, jeigu nebus išspręsta iki to laiko. Ir tas G8 susitikimas Sočyje turėtų būti. Tai manau, kad čia yra vienas iš svarbiausių veiksnių, kuris paveikė prezidento Putino poziciją. Mhm. Bet manau, kad pavyks Europos Sąjunga suderinti vieningą poziciją dėl sankcijų Rusijai. Nu, kaip tik tai šiandien mes Europos reikalų komitete suteikiam mandatą prezidentė šiuo atveju ir užsienio reikalų ministerijai. Rytoj bus vadovų taryba. Rytoj vadovų taryboje mes matysim. Kaip žinote, užsienio reikalų ministrai paskelbė savo nuomonę. Tiesa. Jinai nėra vieninga. Jinai tikrai nėra vieninga, bet užsienio reikalų ministrai tik tai vadovų tarybai paruošė sprendimą. Vadovų taryba gali priimti bet kokį sprendimą. Tikitės, tai kad bus vieningas sprendimas? Ar pavyks vadovams susitarti? Aš po kaip tik tai būtent nuo to, ko mes pradėjom, nuo Putino interviu,
Man tai atrodo, kad šitas interviu kaip tik tai labiau suvienis vadovus rytoj. Kodėl jūs taip manot? Todėl, kad aš manau, kad niekas neapsigavo dėl tų argumentų, kuriuos išdėstė Putinas. Tikrai niekas neapsigavo ir sprendžiant iš reakcijos ir spaudos įvairiausios, visi puikiai supranta, kad jokio preteksto įvesti kariuomenę, tiesą sakant, dabar labai neaišku. Ar ta kariuomenė įvesta, ar tai yra kažkokie sukilėliai. Putinas vakar pasakė, kad Kryme nėra Rusijos armijos, taip, kad tai savigynos būriai, kurie uniformą pirko parduotuvėse. Pažiūrėkim, ką kalba užsienio žiniasklaida, CNN, BBC ir kitos, tai visi tiesiog paprasčiausiai šaiposi. Sako, nu jeigu tai yra sukilėliai, tai tiesą sakant, jie labai panašus į specpajėgas, labai gerai apginkluoti. Tiesiog tokiais specifiniais ginklais. Aš nežinau, čia yra vieta šaipimus. Nu, čia buvo tokia švelnė ironija, bet aš noriu pasakyti, kad šiuo atveju iš tikrųjų Europos Sąjungos vakarų visą tai neapgavo. Visi puikiai žino, kad tiesą sakant, Putinas ir pats savo prieštaravo. Žinoms pusėje, kad ne, čia ne mes, bet iš kitos pusės jisai kalbėjo, kad mes štai turim teisės. Pirmas teisė. Sakė, kad jie gins rusakalbius gyventojus, o dabar sako, kad reikia ginti Ukrainos gyventojus ukrainiečius. Taip. Jau čia buvo, kaip sakoma, demagogijos viršūnė, bet tai čia yra jų reikalas, bet vis tik tai iš dalies jis visiems pripažino, kad tai yra Rusijos kariškiai. Tai gynimas, tiesą sakant, neaišku dėl ko. Juk nebuvo pateikta nei vieno kokio nors pavyzdžio, išskyrus galbūt, aš sakyčiau, kur galima būtų sutikti, tai tas įstatymas dėl valstybinės kalbos, kuris, tiesą sakant, nėra dar priimtas. Nes laikinantis prezidento... Jis nesigaliojo, bet jūsų manim tai buvo klaida Ukrainos. Aš manau, kad tai buvo klaida, taip. Iš tikrųjų... Kaip provokacija. Nu, beveik kaip provokacija, tai to tik tai reikėjo kai kam. Bet jisai kol kas neįsigaliojo, tai net ir formalus preteksto nėra. Manot, kad Rusija dabar laukia kažkokių kitų provokacijų? Na, arba laukia, arba padė bandys kaip nors jos imituoti. Tai užtat... Bet jeigu bandytų, jeigu norėtų bandyti imituoti, jau seniai galėjo tą padaryti. Kažkodėl taip, nedaro, aišku, laikas jau tam yra prarastas iš dalies, bet visada reikia būti budriems tokioje situacijoje. Nežinia, kaip pasielgs. Tai aš manau, kad neatsitiktinai preventyviai vidaus reikalų ministerija Ukrainos pasakė, jog gali būti nužudyti rusų kariškiai vakar. Tai galbūt dėl to šito neįvyko, aš nežinau. Ką jau kalbėti apie vieningą Europos Sąjungos poziciją dėl sankcijų Rusijai, galimų sankcijų Rusijai, jeigu jau net mažoji Lietuvoje nėra vieningos pozicijos šito klausimu. Vakar Butkevičius ryte sakė, kad nereikia sankcijų, nes tai smoks Lietuvos verslui. Algirdui Butkevičiui reikia suprasti visas nuomonės visuomenėje. Iš vienos pusės politikai gali vienaip kalbėti, iš kitos pusės mes tikrai turim didelius ekonominius ryšius su Rusija, su to pačia Ukraina, su Kazakstanu, su kitom šalim. Tai premjeras galvoja, bet Lietuva, aišku, jisai nepasakė, kad Lietuva neprisijungs, jeigu sankcijos bus vis tik tai vieningai. Ne, pasakė, kad jo manimo nereiktų sankcijų, nes smoks Lietuvos verslai. Taip, tas iš tikrųjų smoktų Lietuvos verslą, tai yra tiesa. Tai reiškia, kad nereikia sankcijų, bet yra gigaž, kas labesni dalykai, jeigu verslas. Aš nemanau, kad dabar ekonominės sankcijos iš tikrųjų būtų labai veiksmingos. Yra dalinės sankcijos jau priimtos, jos bus taikomas neabejotinai, bet aš labai sunkiai įsivaizduoju, kad Europos Sąjunga bus vieninga priimant ekonominės sankcijas Rusijos atžvilgių. Tiesiog todėl, kad... Rusija ir Europos Sąjunga yra labai dideli prekybiniai partneriai, tai mes žinom, kad daug kas dėl to abejoja. Tai Rusija to ir tikisi, kad nebus vieningumo. Aš manau, kad Europos Sąjunga tikisi sureguliuoti konfliktą politinėmis priemonėmis, neskubėkim su ekonominės sankcijomis. Gerai, o politinės Bet priemonės... Bet to aš sutinku su tais apžvalgininkais, kurie sako, kad galbūt šiandien Putinui reikia tam tikro chaoso pačioj valstybei. Nes Rusijos ekonomika ir be sankcijų turi problemų didelių. Jinai turi didelisnių dėl Ukrainos taip, dabar. Ir niekas nėra suinteresuotas, kad Rusijoje padėtis dar labiau blogėtų. Tai dar taikyti ekonominės sankcijas ant karštos galvos, aš šiuo atveju, pavyzdžiui, premjerui pritariu, nereikia skubėti. Yra, mesgi visi, vat, tie, kas kalbam, piliečių visuomenė, tarptautinė opinija. Tai yra labai jau didelis spaudimas Rusijai. Bet ar bus jis veiksmingas? Ar paveiks Rusiją? Kaip matote, kol kas jisai turi savo poveikį. Neatsitiktinai prezidentas Putinas išėjo vakar aiškintis.
Jūs manot, kad tai buvo pasiaiškinta? Ir aš manau, kad jeigu nebūtų poveikio, tai konfliktas jau seniai būtų įsižiebęs Kryme. Labai stipriai. Kol kas Rusija nedrįsta. Kol kas, aš manau, jisai jau yra, bet jisai neišvystytas tiek. Rusija net nedrįsta atvirai pasakyti, kad jinai įžengė. Jinai sako, čia kažkokie tai sukilėliai. Tai vis tik tai tas stabdo. Reikia įdėmiai stebėti procesą ir neskubėti su sprendimais, nes įžiebti konfliktus, kaip žinom, iš Europą ypažino, iš savo istorijos galima greitai. Gerai, o kaip jūs prognozuojat, kaip toliau, kas bus toliau su Ukraina? Aš manau, kad ne taip greitai viskas įsispręs, labai daug kas priklausys nuo misijos. Apskritai, dabartinis pagrindinis tikslas būtų vis tik tai pasodinti kokiam nors formate, ar su ESBO, ar su kokiais nors kitais tarpininkais, tarkim Vokietija ar kažkas, tai Rusija prie derybų stalo. O jeigu Rusija nenorės, nes sako, dabar Ukrainoje nėra su ko dirėtis jai. Jie laiko visą, kad Janukovičius yra prezidentas. Ne, taip Rusija nepasakė, tai ne Ukraina dėrėsi šiuo atveju. Greičiausiai tai bus koks nors trišalis formatas, pavyzdžiui, Rusija, Ukraina, ESBO. Aš taip įsivaizduoju. Tai taip, iš tikrųjų, tikslas, tikrasis tikslas, beje, Rusijos yra, tai nuversi dabartinę Ukrainos valdžią, čia yra tikrasis tikslas. Tai būtų labai didelis pasiekimas, jeigu toks trišalis formatas atsirastų. Jau būtų labai didelis pasiekimas, nes tada Rusijai tektų pripažinti dabartinę Ukrainos valdžią. O Janukovičius turi ateitį jūsų manimu? Nu, čia šiuo atveju aš su Vladimiru Putinu sutinku, jis ateities jokios neturi tikrai ne, tik tai tiek, kad jis bus kažkiek tai dar išnaudojamas, kurį laiką tiek reikės, na, va, sakysim, parašys kokį nors pareiškimą, kurio mojos jungtinėse tautose, taip, nors jisai šiuo metu nieko neatstovauja. Ar jūsų manimo Putinas realiai vertina situaciją, nes kanclerė Merkel po pokalbio su Putinu pasakė, kad jis yra, jai taip atrodo, nerealiame pasaulyje? Na, žinot, aš asmeniškai nebendravau, sunku man pasakyti, nesu specialistas psichologas, bet man atrodo, kad šitoj situacijoje tikrai matome nemažai tokios neadekvačios reakcijos. Iš tikrųjų labai sunku suprasti, ar tikrai rusai galvoja, kad rusakalbių teisės yra pažeidinėjimas Kryme. Ar tikrai jie nežino, kad net ir dalis rusų yra būtent palaiko dabartinę valdžią Ukrainos. Kad man pačiam teko būti Maidane, aš mačiau, kad net ir ne ukrainiečiai, patys rusai sako, nu mes norim pakeitimų, mes norim linkę Europos judėti, mes norim sustabdyti tą baisę korupciją, neteisybę, nelygybę. Bet Rusijos žinias, kad aš matau, kad tai rodo, kad Maidane trečiais visą laiką yra kažkokie apmokėti, nežinau, būtent JAF arba, kaip sakė vakar Putinas, Lenkijoje ar Lietuvoje apmokyti čia yra tik tai tam. Toliau. Atsiprašau. Tokia propaganda skleidžiama tik tam, kad pasiteisinti. Kad jie gauna pinigų už tai, kad būna Maidane. Tokia propaganda skleidžiama tik tam, kad pasiteisinti. Bet gal jie tiek tos propagandos daug skleidžia, kad paskui patys jie patikė jau. Taip, neabejoju čia, jeigu kalbant apie tai, radikvačiai, ko gero taip. Aš manau, kad tokia informacija Putinui teikė jos spec tarnybos, neabejoju. Jis galbūt ir tiki. Čia labai sunku patikrinti. Bet manau, kad svarbiausia, ko nesitikėjo Rusija, kuri, aišku, prieš dabartinę valdžią, prieš pasikeitimus ir norėjo išlaikyti Janukovičių, tai nesitikėjo, kad vis tik tai būtent Maidane nepavyks ukrainiečiai išprovokuoti. Tai tada buvo tik tikimasi, kad bus jie išprovokuoti Kryme. Ir čia nepavyksta niekaip to padaryti. Nepaisant to, nėra nei kol kas jo. Tai nepaisant to, nėra nei vieno kokio nors aiškesnio pavyzdžio, kad kaip nors ten yra rusakalbiai gyventojai skriaudžiami. O reikia, ar yra poreikis sušaukti nacionalinį gynybos tarybos posėdį Lietuvoje? Tai yra prezidento, prezidentė šiuo atveju prerogatyva. Jūsų manimo, ar yra toks poreikis dabar? Na, aš manau, kad visada mes, kaip žinote, turi būti tam tikras periodiškumas tų gynybos tarybų. Bet prezidentė turi matyti savo nuomonę šio klausimą. O jūsų nuomonė galvoja, kokia yra? Mano dabar nuomonė, šitoj situacijoje, Ukrainos ir taip toliau fone. Mano nuomonė, matot, pas mus formatas vis tik tai gynybos yra taryba. Jeigu mes turėtume platesnį, apie ką daug kartų jau buvo kalbėta, dėl ko reikėtų keisti konstituciją, jeigu mes turėtume saugumo tarybą platesnį, dabar gynybos taryba vis tik tai, jos funkcijos vis tik tai yra šiek tiek siauresnės. Tai gal iš visai jinai nereikalinga? Ne, nereikalinga. Jeigu jos posėdžiai nėra sušaukti. Pavyzdžiui, man būnant ministru,
buvo keltas labai rimtų posėdžių dėl mūsų misijos Afganistane. Tai mes labai konkrečius dalykus svarstydom. Dabartinė situacija yra šiek tiek kitokia, bet... Dar yra dabar poreikis ar ne jūsų manimus šaukti? Aš manau, kad pagrindinis poreikis, kuris dabar yra, tai nežinau, kokiam formate tą reikėtų daryti, tai mūsų politikai yra aukščiausi, yra opozicija, ir visos institucijos turi būti pakankamai vieningi. Va čia yra esmė yra. Ir jeigu mes būsim vieningi, tai mes būsim stiprus. Bet jeigu mes... O mes esam vieningi? Na, aš kol kas nematau. Ypatingai užsienio politikoje mes kol... tikrai... Nu, pirmininkavimo metu tai buvom vieningi. Tikrai, čia negali pasakyti. Pirmininkavimo pusmetį mes išlaikėm pakankamai vieningai. O dabar net ką kalbėti apie opoziciją, jeigu net valdančioje koalicijoje nėra vieningos? Nu, nepamirškim, kad ir rinkimai, ir tie rinkimai ne pas geriausias metas vienybei ir vieningai pozicijai. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums. Našim gošim Vladimiras Kirkilas, vicepriminčiantas Seimo, priminčiantas Komiteto sprav europejskih, i byly premier, i byly minister obrony.